Labadiena, Lietuva dirba toliau ir dabar aptarsime svarbiausias užsienio naujienas su mumis nuotoliniu būdu politologas Linas Kojala. Labadiena. Sveiki. Na ir pradėsime nuo Jungtinių valstijų prezidentinių debatų ir kandidatų į prezidentus debatų, kurie įvyko praėjusią savaitę ir įvyko kiek kitokiu formatu negu galbūt mums įprasta, bet kam galbūt šis neįprastas formatas padėjo. Iš ties, abu kandidatai susitiko su savo rinkėjais tuo pačiu metu, bet skirtingose vietose. Tai be abejo buvo daroma todėl, kad Donaldas Trumpas dar visai nesiniai persirgo virusu ir niekas nenorėjo, kad jisai iš karto debatuotų su savo oponentu tiesiogiai. Ir panašu, kad šis kartas buvo palankesnis Joe Bidenui ir tai yra gana netikėta, o palankesnis todėl, kad jo pasirodymą, jo diskusiją su rinkėjais stebėjo daugiau žiūrovų negu tuo pačiu metu vykusias Donaldo Trumpo batalijas. Arba atsakinėjimus į klausimus. Ir tai yra išties staigmena, todėl kad mes esame įpratę manyti, kad Donaldas Trumpas yra tas šaumenas, o Joe Bidenas, na, nuobodokas politikas, todėl svarstyklės tarsi turėjo krypti į kitą pusę. Iš tiesų ir šį kartą labai daug dėmesio buvo skirta koronavirusui, bet vėlgi čia Donaldas Trumpas neįtin, galbūt sėkmingai pasirodė, ar tai būtų galima vertinti. Na, jis visada kalba labai abstrakčiai ir sako, kad situacija šalyje taisosi, mes jau grežiamės į teisingą pusę, tai yra blogiausia, galbūt jau yra praeityje. Jis niekuomet nepersistengia su faktais, jis dažniausiai kalba tokiom abstrakčiom frazėm, naudodamas tokius labai būdvardžius ryškius, viskas bus puiku, viskas nuostabu, šalies ekonomika atsigaus, jį labai sparčiai augo iki pandemijos, vadinasi, man esant prezidentu dar 4 metams, jį taip pat sparčiai pradės vėl augti. Na, žodžiu, tai buvo labai bendro pobūdžio pasisakymai, kurie gero esmingai jo populiarumo visuomenėje nepakeis, o to turbūt reikėtų, nes apklausos dabartiniam prezidentui tikrai nėra palankios ir pastaruoju metu nesikeičia. O tikriausiai tikrai ne kaip bendro pobūdžio pasakymą reikėtų vertinti na tą išprovokuotą atsakymą, ar jisai visgi paprastai perduotų valdžią, jeigu būtų neišrinktas Jungtinių valstijų prezidentų antrai kadencijai. Taip, šį kartą Trumpas užsiminė, kad vis dar prisibijo, kad rinkimai bus nesąžiningi, ypatingai todėl, kad daugybė amerikiečių balsuoja paštu, tai jau padarė beveik 30 milijonų amerikiečių, tas skaičius tikrai yra įspūdingas, bet tuo pačiu jisai pasakė, kad vis tik tai perleistų valdžią, jeigu pripažintų, kad rinkimai buvo skaidrus ir tinkamai surengti. Tai šiuo atveju toks pirmas Trumpo pareiškimas, nes anksčiau jisai kalbėjo dviprasmiškiau ir sakydavo, kad galbūt ir nepasitrauktų iš posto, nors be abejo mes tą labai sunkiai galėtume įsivaizduoti. Ir Jungtinių valstijų sistemoje yra daugybė atsarginių variantų, kaip išvengti tokio konstitucinio scenarijaus, nekonstitucinio tiksliau scenarijaus. Ir šią savaitę laukia dar vieni paskutinieji debatai iš naktį iš ketvirtadienio į penktadienį. Ir čia jau šį kartą jie susitiks toje pačioje vietoje, akis į akį. Klausimai šių debatų bus tikrai labai svarbus, nacionalinis saugumas, užsienio politika, ko galima tikėtis. Mes galime tikėtis, kad Donaldas Trumpas bandys išprovokuoti oponentą klaidai. Debatų turbūt negalima laimėti, bet juos galima pralaimėti, padarius kokią nors labai ryškią klaidą, pasakius dalyką, kurio vėliau gali tekti gailėtis, arba tezę, kuri vėliau skambės žiniasklaidoje kaip ana absoliuti klaida arba slystelėjimas. Tai šiuo atveju Donaldui Trumpui to labai reikia ir neveltui jis norėjo, kad įvyktų tretieji debatai, įvyktų gyvai, ne virtualiai, kad abu kandidatai būtų vienas priešais kitą, be abejo, laikydamėsi atstumo. Ir bus labai įdomu stebėti, kaip jie klostysis, nes po pirmųjų debatų, prisiminkime, kurie vyko tikrai labai chaotiškai ir daug kas nusivylė pačių debatų eiga, kiek keisis taisyklės, kiek moderatorius pabandys arba sugebės suvaldyti situaciją ir kaip Donaldas Trumpas suksis iš padėties. Aš jau minėjau, jis atsilieka tikrai ženkliai ir debatai gali būti viena paskutinių akimirkų pabandyti, na, pakeisti tendenciją savo palankia linkme. Kita tema yra branduolinės ginkluotės susitarimas bliūkštantis tarp Jungtinių valstijų ir Rusijos ir kodėlgi Jungtinės valstijos praėjusią savaitę atmetė Putino pasiūlymą. Išties, kitais metais baigė galioti turbūt paskutinis toks susitarimas vis dar saistantis Jungtinės valstijas ir Rusiją. Jis riboja branduolinių galvučių skaičių, taip pat raketų, kurios gali šį ginklą nešti, labai tolimas distancijas skaičių. Ir susitarimas turėtų baigti galioti kitų metų vasario mėnesį. Buvo vilčių, kad jisai galėtų būti pratestas ilgesniam ar trumpesniam laikotarpiui, bet kaip jūs ir minėjote, dabar panašu, kad šie lūkesčiai bliūkšta. Nors Rusija visai neseniai pasiūlė, tai yra dar penktadienį, Vladimiras Putinas užsiminė,
apie tai, kad gal tiesiog pratęskime sutartį vieneriems metams, nekeičiant jos sąlygų, bet amerikiečiai atsakė, kad ne. Todėl, kad senasis susitarimas, sudarytas iš esmės prieš dešimtmetį, šiandien nebeatitinka aktualijų, jis neaprėpė taktinio branduolinio ginklo, tai yra mažesnės apimties, mažesnės distancijos ginklų, kurie taip pat yra pavojingi bei kelintis didelį nerimą amerikiečiams, ir Rusija juos ypatingai daug investuoja, vadinasi, pratesti susitarimo tokiomis sąlygomis, kokios galioja iki šiol, na, tarsi ir neapsimoka. Jeigu iki vasario mėnesio nebus nieko sutarta, tai kas tuomet būtų? Na, teoriškai mes turėtume situaciją, kai didžiosios galybės, turinčios daugiausiai branduolinių ginklų pasaulyje, Jungtinės valstijos ir Rusija labai ryškiai pirmauja pagal šios rodiklius mūsų planetoje, matytume situaciją, kai niekas iš esmės jų nevaržytų dėl to skaičiaus, kurį jie branduolinių galvučių turi, ir dėl raketų nešėjų, kurios yra pajėgios tą branduolinį ginklą iš esmės į bet kurį pasaulio kampelį nunešti. Tai šiuo atveju manytume, kad situacija branduolinės ginkluotės ribojimo prasme taptų, na, iš esmės prilygstant laukiniams vakarams. Ir tai jau senokai nepatirtas jausmas, nes, kaip ir minėta, start sutartis jinai galioja jau kurį laiką. Bet iš tiesų, Jungtinės valstijos nori, kad šis susitarimas galiotų ir Kinijai. Kiek čia realu? Kol kas netrodo realu. Iš ties amerikiečiai kėlė tai kaip sąlygą, sakė, kad jeigu mes norime prisitaikyti prie dabartinio pasaulio situacijos, turime matyti, kad Kinija yra viena iš didžiųjų galybių, ji taip pat turi branduolinį ginklą, todėl ji taip pat turi dalyvauti šiame susitarime, bet Kinija kol kas atsisako tą daryti, motivuodama, kad turi gerokai mažiau branduolinių galvučių negu Rusija ir Jungtinės valstijos. Ilgainiui, ko gero, šios trys šalys vis tiek turės tartis, ir jeigu netgi dabar sutartis nustos galioti ir vietoj jos nieko nebus, ko gero ateityje mes matysime iš visų pusių, na, bent šiokį tokį interesą susitarti, nes ta situacija, kuri yra visiškai nevaldoma ir nekontroliuojama, ko gero vargiai yra palanki bet kuria iš pusių. Ir trečioji mūsų tema, kalbėsime apie Jungtinių tautų žmogaus teisų tarybos naujasias nares, ir atrodo, kad kai kurios šalys į šią tarybą buvo išrinktos be konkurencijos. Ir čia kalbam apie Kiniją, Rusiją, Kubą, Pakistaną, Uzbekistaną. Ir jau Jungtinės valstijos kritiškai vertino būtent kai kurių iš šių šalių išrinkimą į žmogaus teisų tarybą. Kaip reikėtų vertinti tai? Na, tikrai turbūt gana keistai skamba, kad tokios šalys, kurios tikrai negarsėja gera žmogaus teisų situacija, nei Kinija, nei Rusija tikrai nėra tarp lyderių pagal šiuos kriterijus, patenka į labai svarbią tarptautinę organizaciją, Jungtinių tautų, iš esmės, organizacijos dalį, kurie prisideda prie to, kad analizuotų procesus visame pasaulyje, pateiktų informaciją ir žinias apie žmogaus teisų pažeidimus, na ir atkreiptų tarptautinės bendruomenės dėmesį į tai, kas vyksta. Bet šiuo atveju mes matome, kad politika šiek tiek visuomet yra aukščiau principų, ir tai, ko gero, iš dalies yra susiję ir su Jungtinėmis valstijomis, todėl kad amerikiečiai prieš porą metų nusprendė pasitraukti iš žmogaus teisų tarybos, sakydami, kad ji pernelyg taikosi į Izraelį, tai yra konstatuoja labai daug žmogaus teisų pažeidimų Izraelyje, bet nepastebi to, kas vyksta kitose šalyse, vėlgi dėl politinių motyvų, ir todėl, kad vis tik tai neturėtų į žmogaus teisų tarybą patekti to šalis, kurios pačios pažeidinėja žmogaus teisės. Tai amerikiečiai atsitraukė, bet tai sudaro terpę tokiam šalims kaip Rusija ir Kinija ginti savo interesus ir plėtoti politinę darbotvarkę. Bet kaip tuomet reikėtų vertinti apskritai tą vertinimo sistemą? Na, tarsi jį diskredituoja visus tikslus. Na, turbūt kai kas bandytų sakyti, kad vis tik tai per pastaruosius 14 metų žmogaus teisų taryba žengė keletą žingsnių į priekį, pirmiausiai dėl vakarų Europos valstybių įsitraukimo, dėl noro matyti kitokią situaciją negu pirminiai bandymai tą daryti, bet tuo pačiu mes sugrįžtame į, na, normalią iš esmės tarptautinės politikos situaciją. Tai yra, kai sprendžia valstybės, kai kiekvienos valstybės balsas lygus vienam balsui, politiniai interesai nustelbia net ir pakankamai objektyvų požiūrį į tai, kas yra žmogaus teisės ir žmogaus teisų pažeidimai. Tai šiuo atveju yra bandoma tarptautinėme lygmenyje tartis, kurti standartą, bet kol kas tą sekasi daryti, na, pakankamai sudėtingai. Ačiū, su mumis buvo politologas Linas Kojala, aptarėme svarbiausias užsienio naujienas.